Labas vakaras, šiandien esam Floridoje, kadangi rytoj turime filmo parodymą, čionais dar papildomas seansas, tai atskridome vieną dieną anksčiau ir susiplanavome medžioklę. Tik tai jis ne tokia gal tradicinė kaip Lietuvoje, o medžiosime, kaip sakė, lankais, arbaletais ir ietimis, o medžiosime gyvatės, varles ir catfishus, šamus. Gyvatės, o pitonus. Pitonus, nu, tai gyvatė. Gyvatė nu, gali būti mažytė. Jo, pitonus, bet sakė, dabar nėra labai sezonas, tai labiau tikėtina, kad tai bus labiau varlės ir catfishai. Andrius sako, kad čia nors skemas, pasižiūrėsim, kaip bus iš tiesų. Važiuojam. Andriau. Kodėl manai, kad skemas bus? Nes jis labai mums akcentavo, pasimkit gėrimus. Jo, sakai, tik nepamirškit gėrimų, jo. Galvoja, čia nugirdis mus ir... Nugirdis, mes važinėsim ir jis. Nu, kad trafos. Jo, mažesnė. Praeitą kartą su šito vyruku laukėm, kas žiūrėjo vlogą, tai mes tiesiog ieškojom aligatorių, o dabar tas pats vyrukas ir daro turus medžioklės, tai bus įdomu. Yeah, it's good. How are you? Good. Backpacks? Right here. I got some storage for you. Yeah, right here maybe. Hold on, let me get my... But we'll check those out and then we'll go frog and see how we do. Okay. We might be able to gig some fish, some invasives like tilapia, some Oscar, some stuff like that. You got the bows? I don't have a bows. I had one. My previous clients, they broke it the first night out. So how are we gonna get tilapia? We're gonna spear them. Oh, spear them. Gigs. Oh, okay. Yeah. Cool. Sound good to y'all? All right, man. Cool. Cool deal. Ar čia lankų neturi? Sakiau, kad neturi lankų, spėjau. Suturėjo, bet sulūžo, žodžio. Tai dabar su ietim, kaip pirmykščiai žmonės. Mindė išstums ir liks ant kranto. Jo, kadangi Everglades'as skaitosi kaip lėčiausia upė pasaulyje, ne, skaitosi Everglades'as. Ir daugumai vietų labai skaidrius vanduo, išskyrus šiandien, nes čia startas visi įsilidinėjo savo airboatus, tai taip ir nišiočiau lietuviškai, kaip normaliai airboatas verčiasi. Nesivirdai? Ne. This gig, we got another bigger one, and then you can also, it works pretty good just to grab them straight out of the water with your hands. Well, you do, you don't have to do it hard. All you do, you get a reach out there, and boom. If you stick it down in the grass and lift it up, you're gonna break it. Yeah. So just, yeah. Straight out. Yeah. Yep. Yeah. Walk over there, man. Yo, biškį keistokai atrodo varlių medžioklė. Kur pitonai? Sniper. Ai, bitch. Oh! There we go. Gotcha. There you go. Yep. Oh, the fish? The fish, the bass. The fish, yeah. Pala, reikia tų spotų paimti. Dar čia yra daugiau jų. Oh, that's a fucking good one. Take it. I know, I can just eat that. Fuck you. Oh. Tikrai čia mane, jis tik tą laivą pasidarė. Tai dar naujai spėra, dar pačiukus suvėmini, dar niekartą nebuvo naudojama. Jo. Tai pirko šiandien, jau tie pirmi klientai mes esame. Aligatoriai.
vasarą medžiojami. Tiksliau medžiojami, bet kaip tada sakė, kad išduodama tam tikras skaičius kvotų ir tam tikrą laikotarpį. Čia Floridoje, čia priklauso nuo steitų iš tiesų, ten kokioj... What? Arizonoje, tai tenais sakė žymiai lengviau su aligatorių medžioklė, bet čionais Floridoje tai pakankamai griežtai, tai aligatorių nemedžiosim, tai tik tais tokia smulkmė, šis barlės žuvis ir gyvatės. Už pitonų sakė moka $200, negyvo pitono. Čia turbūt... Nežinau, čia yra problemos pitonai, tarsi pačios kaip gyvatės. Jo, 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 overpopulated, kiaušinis valgo, paukštis valgo, jis nakina. Va, va, žuvis. O už aligatorių medžiojimo kalėjimas, felony. Jo. Jeigu susitėsi aligatorių kalėjimo uždaryti. Jo, gal. Kalėjimo nereikia, bet jo. Va, žuvis. Sherms, not the frog gang. Oooo. Su to ne žuvi. No, it's a gator fish, it was a little one. Don't use that one on fish. Oh, yeah? Oh, right. Reikia surasti tau žuvelių. I see a frog straight ahead. Right through that grass, see it? Ramai, tamo, vėlė. Niekam tos varlės šiandien nerūpi. Either gig him or catch him with your hand. Prasme, tau reikia matymo durimo laukas, tavo šitas turėtų būti ne į priekį, nes jisai užlauž tau tą durklą, kai man užlaužė. Jau kartą vokie pralūžo, su power tape'u suklijavom. Žodžiu, įrangėlė čia pasikukloka. Taip. Va, dar vieną matytą. I had it. There you go, you had a gore. Aš buvau pasmygęs. Tai kad jisai neusivėlė ant to durklo, supratai. Jo. Tai kad čia viskas atbūkė. Jo, žaisliniai. Tai matai, kupros pusė iškabinau naftą. Nu ir neužtyvų. There we go. Ten ais pabandom. Varlė. Gero. Va, turim žuvį. Lema, ten gerą žuvelę stovėjo. Už mūsų. Kur ta varlė? Tas durkas turėtų būti tas smailas ir turėtų trišokį tokie dar būti, žinai, kad užimau. Nu, čia tik va vienas yra tas, bet čia pažiūrėjo ką bukumo. Eik tu čia. Atsimušė nuo tas žuvies jisai. Nu. Atšoka. Gerai, grįžtum. Pala. Palak. Šiek. Va. Gerai, neskubėk, susikaupk, Andriau. Durk! Aida! Yra? Neatleisk! Nepaleisk! Yeah, but you can't eat them, right? You can't eat them. They're not, you can't eat them, right? No. Yeah, this one's not eatable. Jis nevalgomas. No, bet pažiūrėjai snapas koks išėjo. Davai, fotkelė. Krokodilas. Matau krokodilas. Jo, dantys, jie. Nu, fotkė, Andriau. First shot. Nice. Matai, aš supranti, kai smaigiau ir prispaudžiau, palaikiau. Jis taip tik kusinėrė, žinai, ir ten opa. Ir jo dar šiaip. Jis kai ilgas patogiau, negu kai... Okay, I'm done, who is next? Alright? Oh! Just like that, man. Bet čia gilu bus. Čia gilu, čia labai gilu. Bet turiu šansą į šoną. Pagaliau! Ir net nulūžo irklas, turėk! Wow, that's a nice one!
Nu, o, pagaliau, pavarėjai. Jau kai, kai dalą išlūžo, ar net visas irkos, nu. Aš nežinau, what kind of fish is that? Tilapia. Ah, it's tilapia. This will be cooking, right? Oh, yeah. This will be cooking. Oh, we have dinner. Yeah. Kaip čia taip užtaikė, užmatėjai iš karto, na! Realio akis! Nu, per sekundę. Tačiau tik užmatė, kai smeigė, nepagailėjo, žiūrėkį. Nu ką, daktaipas? Daktaipas, daktaipinti reikia. Kokia rūšis? Redwood. What do you call that? Woodstorm. Oh, woodstorm. Nykstanti rūšis, ne? Man matos per kamerą geriau. Ah, nu jo. Little one. Krokodiliukas. Tolo matėsi akvytės. That's another one. Wait. No. I'm pretty sure this is the plane that crashed back in 1998. I could be completely wrong, so maybe don't put all this in there. Okay. Yeah, but yeah, it was a jet blue flight, if I remember correctly. Lėktuvo nuolaužo. No survivors. No survivors. Yeah, this is just a little bit of the wreckage. They left it out here kind of as a memorial. Niekas neišgyveno po lėktuvo katastrofos. Pretty wild. Reiks atvaryti aliuminio pasirinkti. Dar lyg žeklaidai kokie, nu. Jo, jo, va, dar yra likučių dugne. Y'all can probably look it up online. Yeah, I bet you. About you know, not long ago, the plane landed on 75. Yeah, you saw the news? It wasn't too long ago, month or two ago. Yeah. My buddy was driving the road. Yeah. Right next to the crash. We saw the helicopter came and took it off the highway. Bet čia, žinai, daug ką su ginklais varo, tai čia galėjo ir pramogai šaudyti. Jo, jo, taip. Well, that's cool. Yep. Good to meet you. Yeah, see ya. Bye. Y'all got all your drinks and everything? Yeah. Okay, cool. Yeah. Y'all have a good one. Thanks, bye. O ką mes darysim po žuvim? Kada mes akepsim? Tai, nu. Bet nežinau. O kas jos kus iš viso? Bet palieka. Aš išdarinėti ją galiu. O iškepsi tu, kada nori. Kada? Aš išdarinės. Aš grįšiu pirmadienį. Aš gi pelkę važiuoju. Tu užsišaldysi? Tai užsišaldysi? Šiandien išdarinėsiu. Šimto prožektų. A? Šiandien išdarinėsiu išsišaldys. Tada ramas tu kepsi. Tu kepsi. Kodėl kojaus? Gerų žuvis šviežiai iš pelkės, kodėl kojaus ramas? Gerų žuvis žuvis. Nu, kaip experience'as? Nu, nice, nu. Tik gero trūko. Nu, madame, reikia geresnių šitų žeberklų, reikia stėlės tylo, metalinių geresnių, žinai, šitų. Jo, jo. Lankų, pavyzdžiui, porą būtų, lanką kam nors duotų, irgi būtų fainiau. Su lanku būtų, su šautu fainiai būtų. Jo, ta suguma, kur yra, kur nereikia ten po vandeniu kišti. Jo, įdomu naktį. Būtų daug taikliau, žinai, tu iš karto. Visai kitokia patirtis, kai naktį ir dieną, kai varai. Tai aš išdarinėsiu ir įsimės į kamerą. Nu kur tu dabar naktį, knysės, darinėsi, skūsi? Tai man įzi, man patinka. Tau patinka, nu, tai gerai, tu darinėk, va čia, dabar gal laužėlį susikram. Aš kriauklį pastavėjau. Kūrim laužėlį ir siūrėjau. Ne, aš tavo kriauklį išdarinėsiu. Į vonę galėsi lipti ant boniųjų, leisiu, aš tai. Finale Andrius nudūrė dvi nevalgomas žuvis, aš nudūriau dvi valgomas ir dar visi kiti padrūstė varlių. Varlės palikom kapitonui. Svarbiausia, kas gerai, kas švietė. Ir švietė Mindaugas labai gerai. O mūsų egzemplioriai šios dienos reikia išdalinėt, nes čia niekas nenori dalinėt. Kam darinėt, jeigu yra kam darinėt? Kiek čia pusantro kilo atliuos? Sakyk daugiau, sakyk daugiau. Gal ne, dviejų gal nebus. Va, padarysim filet. Duok man peilį, atliuo kokį gerą. Su kirviu aš taip. Kirviu, su kirviu. Gal laikraštį turi? Arba popiu. Ką, kam tu reikia? Tai žarnokus surinkti iš karto. Ką?
žarnokų surinkti. Žarnus galėjau į ten ir su ne, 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 smirdės, nu, smirdės, ne, geriau į tos ir išnešim jau. Nu, tu į maišelį, nu. Taip, taip. Kam sriubos? O. Dantukas įdėjau. Dantuk. O. Šitą. Čia geriai pėliai, bram, turbūt aš. Vergleico žuvis. Kaip jinai vadina šitą? Tilapija. Tilapija. Problema, kokia vergleico viduriai pačiame. Į ką dėt, į maišą? Turiu praryti, manau, kad jau. Nu ką, du egzempliorių išdoroti. Reikia supjaustyt. Pasmulkint. Gabaliukai supjaustysim. Sumėsim į bliudelį. Turim truputį prie skoniukų, nors Andrius sakė, neturi žuvies prieskonio, tai turbūt reikės apsiriboti pipiriukais ir druską, klasika. Ir turbūt rytoj ryte reikės pačiškinti ant keptuvėlės. Daugiau nežinau. Nu, daugiau nežinau. Gerai, susimatysim kepime. A, turi mėsytę, pusryčiai. Organik. Organik iš dviejų žuvyčių. Tokie stambus gabaliukai. Simple, pipiriukas, aliejus, druskytė. Tuoj valgys. Nu, ne tuoj, bet tuoj. Paskutinį potėpį. Garnyro tik tiek turėjom, tai kepu, ką turim. Žuvis baigta kept. Einam ragauti. Šiaip pradėjo birėti, tai turėtų būti tada skani. Šviežia. Reiškia, jeigu bijo. Neaišku, be miltų ir be žuvies prieskonių. O su steiko prieskoniais uždėjai? Nedėjau, steiko prieskonių. Mindė rekomendavo, nes steiko prieskonių stambi. Ne mahi, bet bežiūrėjau. Pelkė, jaučiasi pelkė. Žuvį dar kiekiai tas persilado prieskonių yra, bet persilado. Lado. Kalų nėra. Kalų nelabai. Balta žuvelė. Belgas yra? Užkonio yra, jo. Turėtų būti. Dar kvepavojančio. Jo, dar kvepavojančio. Dar neau. Good. Be nepatyto, buvo nepatyto. Gracias. Gera žuvelė buvo. Dabar atvažiavom šalia Tempės. Žodžiu, Floridos kita pusė. Ir čia nais irgi rodysim filmą. Tai jau čia ir kino salė, tai viskas normaliai. Tada jau skrisim į Atlantą, Teksasą, grįžtam į Čikagą. Čikagui parodom ir toliau dar kitai steitai. Taip pat. Dabar truputį klausimų atsakymų. Gaunu labai daug klausimų apie daugiausiai dabar bautkiausią ir visą kokią eigą tenais vyksta, ar tenais stato, nestato, ar laukia manęs. Tai viskas eigoje vyksta, Renaldas prižiūri statybos, komunikuoja su visais, su visu kolektyvu, derina darbus, tai su lauku, kaip ir jau buvo pakankamai užbaigta, kol aš pats dar buvau Lietuvoje, o vidus irgi jau sienos komanda sušaudė beveik jo, liko tik tais šilumos siurblio patalpėlė tenais į pabaigą, kai jau susidėliosiu visi taškai nį. Pasibaigs sienos. Visur kitur jau padaryta, tai dabar prasidės išpakliavimai. Elektros darbai irgi jau apmėtyti, Dainis viską pravedė. Saulės graža sumetė ant stogo, jau ir buvo sumesta saulės panelės, laidai visur suvedžioti. Akumuliatorius reikės prasivesti, tai žodžiu jo. Nes vis tiek daugiausiai vasaros sezonų ir turbūt pavasario dalinai pavasario, dalinai rudens sezonų gyvensiu tik iš saulės energijos, elektros. Tai man šitas pakankamai svarbus reikalas, kad užtektų ir saulės elementų ir akumuliatorių, viskas būtų išvedžiota tinkamai. Sveiki. Čia Aurimas. Tas pats. Nu tai va pagalbų, matai, apie žemės žiūrėjus. Malonu. Prisėsiu. Jo, lietuvičinai susiu mane pagauna.
Tai va, grįžtant apie statybas. Jo, tai reikalai juda. Elektra good. Atvažiuos dabar pakankamai greitai ir šilumos siurbliai. Tiek lauko, tiek vidaus bloko. Ir kondicionierius. Tai šilumos siurblys oras vanduo pas mane bus. Ir šilumos siurblys oras oras. Tai taip vadinama kondicionierius, kondiškė. Ir jau, jo. Tas agregatas šildytuvas, kuris bus tiek man ir šiltą vandenį ir šilumas grindis. Ir taip pat norėjau pranešti, kad Svedbankas turi papildomą pasiūlymą paskolai. Tai jeigu planavote ar planuojate imti paskolą būtent įsigyti saulės panelę, tai yra papildoma nuolaida, jeigu perkate iš saulės grąžos. Tai va, tai iš tiesų daug kas klausia, kaip čia įdomu man veiksta visa elektra ar kiek jos man užteks, tai dabar turbūt atsakyti negaliu, nes reiks laukti pavasario. Tai dabar visos statybos vyksta, aš keliausiu Zelandijoje, statybos vyksta, tada grįšiu iš Zelandijos ir tada jau būtkiausiai įsileisime į Kauno Mares. Faktas, tai bus jau ne pats tas karščiausias sezonas, bet vis tiek jau, manau, bus galima padaryti tos pirmosius testus ir žiūrėti, kaip viskas veikia. Judėti link kino salės, už valandos filmas prasideda. Tai reikia dar viską susižiūrėti, bet... Čikipiki būtų. Jo, skraujau. Lėksi miegoti rytoj lėktuvą. Tai va, tai kas dėl saulės panelių, jeigu jums kyla minčių, tai yra nuoroda, blogo prašymė, kur viską plačiai Svedbankas aprašo įman paskolas tokiam dalykui. Taip pat kitas klausimas yra dažnai užduodamas, tai apie Lituaniką. Koks likimas su jie ir panašiai. Tai Lituanika jau sėkmingai atvežta į Lietuvos jūrų muziejų. Faktas, dar jinai nėra ekspozicinė, dabar tik tais ją įstūmė, pakrovė, reikėjo truputį jos apardyti, ten anteną, šoną, nuimti tokį laikiklį, kad prastumti ją, bet dabar viskas gražiai stovi. Daiktai ekspozicijai irgi paduoti, tai dabar bus apdirbama ta visa ekspozicija, išdėliojama gražiai. Ir kai aš grįšiu iš Zelandijos, mes kartu atidarysime su jūrų muziejum visą tą parodą ir valtis stovėsiai neklystų metus laiko jūrų muziejui. Tai tikrai informuosiu, tikrai bus turbūt kažkoks renginukas jau po Zelandijos ir galėsite atvažiuoti, apžiūrėti mano valtį. Tai jo, tai tokie turbūt buvo daugiausiai namiausi klausimai, tai apie Bauthausą ir apie valtį. O Zelandija kovo pradžioje, jau visai greitai, viskas paruošta, daiktai sudėti, kelionė artėja. Žiauri laukiu. Tai ačiū, kad buvot. Tikiuosi medžioklė patiko. Man tai buvo fun. Įdomu patirtis. Ir susimatom kitame vloge iš kitos valstijos. Tikrai iš kitos valstijos. Iki.